Eikit tenai dabar, visi eini tą pusę, nu, tai mane palikite. Broliai, nu tai ką dabar daryti? Kas atsitiko? Caras. Caras pasirašė manifestą. Nu tai ką, tai ką va dabar daryti? Caras panaikino baudžiavą, nebereikės ponam žemių arti. O žemė kieno paliko? tai ką darysim? Nežinau, eikit pas Grainių ir paklausti. Nu, vesk mums. Tai ką dabar?